Avalynė garderobe tai yra tas dalykas, kuris suteikia stiliui charakterio. Jūs galite dėvėti tą patį drabužių derinį, tačiau pritaikiusio skirtingo tipo avalynę, jūs sukursite visai kitokį įvaizdį ir galėsite eiti visai skirtingas vietas. Pirmoji tendencija tai yra platformas. Ir jos yra kelių tipų. Gali būti visiškai tiesios, tokios truputėlį primenančios geišos batus. Gali būti nuožulnėjančios. Dar viena tendencija pastebėta šį sezoną, tai yra pakeltas kraštas, kai koja tarsi įkrenta į batą. Dar viena labai seniai matyta tendencija, tai yra mils tipo basutės. Jeigu jūsų mamos mėgsta saugoti batus, tikrai rasite. Dar viena šio sezono tendencija yra maksimalizmas. Ir jeigu mes praeitą sezoną rinkomės arba platformą, arba kulniukas, tai šį sezoną mes turim ir platformą, ir storą kulną. Slidi tendencija yra dirželis. Šį sezoną rasime labai daug basučių dekoruotų su šiuo tokiu dirželiu. Tačiau atkreipkite dėmesį, tokios basutės elegantiškai atrodys tik ant lieknų ilgų kojų, o kitu atveju jis su kojas trumpins. Jeigu savo mažą juodą suknelį norite suteikti ne elegancijos, o seksualumą, būtinai rinkitės basutes su dirželiais. Vis dar madingos išlieka gladiatoriaus tipo basutės, ir kurių raišteliai gali siekti netgi kelius. Ši tendencija yra tikras ortopedų džiaugsmas, sveiko dydžio pakulnė ir stabilus pagrindas.